Sveiki visi. Malonu matyti čia visus susirinkusius. Norėčiau pasveikinti su rugsėjo pirmąją. Labai malonu matyti visus atvykusius naujai veidus. Turiu galvoje devintokus. Labai smagu, kad jūs čia atvykote. Mes jūs labai laukiame. Visiems palinkėsiu įgyvendinti savo svajones, pasiekti savo užsibrėžtų tikslų ir tiesiog gerų metų. Ketvirtokam turėti beprotiškai smagius metus, kad jokie egzaminai jūsų negazdintų. Mokytojams palinkėsiu daug kantrybės, mes jūs be galo mylime ir tiesiog turėti nuostabią šventę. Ačiū išdėmesi.